Šiandien Kėdainių Nevėžis, Alytaus Dzūkija susitiks netrukus komandos, kurios, na, kaip buvo kalbėta, turėtų likti galbūt ir paskutinės šiame sezone. Arba pačios pirmosios sezono rungtynės buvo laimėtos. Laimėjo Alytaus Dzūkija Šiauliuose 80 Toni Prostranas. Na ir palaikymas šiandien tikrai yra, na, audringas tribūnose. Ir Džerminas Davas 8 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos. Ar Džerminui labai turbūt, kad atmosfera nelabai pasikeitusi, lyginant su praėjusiais metais. Pirmoji, kad jo, tai kažkas metimus, 16-13. 10 sekundžių iki atakai skirto laiko pabaigos, kažkų nėra, pražanga prieš Simoną Kymantą. Dzūkija ir, na, tikrai gali kilti problemų. Jeigu, na, žaidimo su Lietuvos ryto komanda sakė, kad viena aukščiausių turbūt yra Lietuvos ryto, kitų tai nedėl, bet sarginių žaidėjų suolo, čia Alejandro Hernandezas, jo perdavimas ir dar viena puiki. Dzūkijos ataka kartu su Rolandu Alievu, kartu su Marinu Krakavičiumi, pavyzdžiui, Kaširovas bando atsidengti. Hernandezo reidas ir tai kažkaip, paskutinė takai skirta laiko sekundė. Kažkais 35-39, čia Alejandro Hernandezas nepataiko, atkovoja kamuolį Geivinas ir pavyksta pataikyti Geivinui ir Vidas Gedvilas rodo, kad kažkaip bus įskaityti. Tai galbūt tai yra vienas pagrindinių faktų, kodėlgi matome, na, jog šiame mače Nevėžis atsilieka dabar jau 10 taškų skirtumų. Čia Gediminas Navickas, puikos perdavimas ir dėjimas iš viršaus. 16 Lavas, 12 Sinica. Būtent jis atakuoja iš toli ir pataiko Justas Sinica. Tikrai snaiperių turi ir tas pats Toni Prostranas gali pataikyti. Čia štai toks perdavimas ir labai gražiai viską padaro Ivanas. Alejandro Hernandezas, Džeimsas Geivinas, jos krydis ir du taškai iš pokrepšio. Ketvirtasis Geivino taškas. Lietuvos krepšinio lygoje. O čia dar kartą. Po to pavyko priversti suklysti Dzūkija. Čia Justas Sinica pataiko iš toli. Ir Toni Prostranas. Iš 3 taškų zonas pats bando Toni Prostranas. 3 taškus pasiekė tikslą. Pataiko nuo baudų metimų linijos dar Dzūkija. Čia Prostranas dar kartą iš toli. Dar vienas 3 taškus metimas Toni Prostranas. 16 taškų Prostrano sąskaitoje, bet ir jis. Komandos neišgelbėjo 82. 85 rungtynės baigėsi tokiu rezultatu. Bravo Nevėžiui už kovą iki galo ir, na, bravo Dzūkijai.